Čia, kad buvo. Bet labai gerai šitą paliksim. Tai labas, Simona. Labas, Justa. Kiek laiko nesimatėm? Daug metų, iš tikrųjų. Aš prisimenu, kad mes atrankoj. Jo, kad atrankoj, man atrodo, taip. Susitikom, susipažinom. Jo. Tu man tada labai patikai, labai graži moteris. Jauna dar buvo. Aš irgi. Taip, laikas eina. Laikas greitai. Bėga. Man atrodo, būtų labai sąžininga iš karto mūsų žiūrovus perspėti labai svarbių klausimų, nes mes susirašėm su tavim, apie ką kalbėsim podcast'o metu. Ir tu labai teisingai parašė iš tikrųjų, kad neslėpkim to fakto, kad įvyko skirybos, bet tu nenori kalbėti apie asmeninį gyvenimą. Tai aš gerbiu tavo apsisprendimą, mes taip ir padarysim, tiesiog neliesim tos temos. Bet man tik tai įdomu sužinot, pavyzdžiui, kai tai įvyko, gali būti taip, kad tavo telefonas netgi baigėsi kraut nuo žurnalistų skambučio. Tiesiog. Gali būti. Jo telefonas iš tikrųjų netilo, bet aš kažkaip pakankamai ramiai į šitą žiūrėjau. Šau pasaulyje esu nebe pirmi metai ir aš žinau, kad turiu pasirinkimą kalbėti ir nekalbėti apie tai, ką aš noriu ir apie ką noriu. Tai būtent šita tema... Atsisakau šnekėti ir komentuoti kažką, tai mano pasirinkimas. Bet koks įdomus dalykas, ta prasme, kasdien žmonės skirias, daugybė žmonių, bet kai įsiskiria žmogus viešas, tai būna katastrofa. Ir... Nes asmeninis gyvenimas visiems yra labai įdomus, bet mano yra pozicija tokia, kad vis dėl to būti dėmesio centre ne dėl asmeninio gyvenimo, o dėl veiklų, dėl darbų, dėl sugebėjimo įkvėpti žmonės, man atrodo, kad čia yra esmė. Visko. Aš mačiau, kad tu po skirybų tiesiog pasidalinai vienu storiu, kuriame viską parašiai. Labai trumpai, galbūt lakoniškai, bet tiesiog, kad duotų ramybę tau, tavo šeimai, tavo buvusiam sutuoktiniui. Kai tu rašiai, pažiūrėjai, tą paustą, ar buvo sunku parašyti ir rinkti žodžius? Kaip pasakyt, kad tiesiog ar atstotų, ar kad suprastų, kad nenori šito dėmesio? Ne, tai supraskit tai, kad niekam nieko neturi teisintis, niekam nesu skolinga, bet tiesiog, kad nebūtų klaidingų interpretacijų kažkokių, tai supratau, kad turiu pasidalinti ir tą ir padariau. Super. Gerai, kalbėkim kaip norim, vis tiek dabar yra naujas gyvenimo etapas. Ir manau, kad man būtų sunku, nesvarbu, draugą praradus, šunį praradus, sutuoktinį, nu bet ką, tai yra vis tiek naujas gyvenimo etapas. Kaip tu dabar gyveni? Kaip tu jautiesi ir kaip atrodo naujas baltas lapas tavo gyvenime? Pokyčiai gyvenime visą laiką yra gerai, jie yra būtini ir galbūt yra svarbu pajausti, kada reikia tą padaryti, tai šiai dienai esu maksimaliai susikoncentravus į savo veiklas, į dalykus, kurie man teikia džiaugsmą ir jo, išlikti sąžiningu su savim nėra paprasta ir netgi kartais yra labai skausminga tą padaryti, bet būtina. Ir kaip mėgstu sakyti, gyvenimas yra vienas ir tik tu renkiesi, kaip tu jį nori gyventi. Ir nežinau, nekreipiant dėmesį į tai, ką žmonės pagalvos, į kažkokius tai standartus, į nuomonės, nes taigi net tie žmonės gyvena gyvenimą. Tu gyveni savo gyvenimą ir kai galbūt kažkas kažkur išgirsta ir tada puola sakyti savo nuomonę ar dalinti savo patarimus, kurių galbūt niekas net neprašo, tu supranti, kad tu tik tai išeikvoji savo energiją pasidalindamas, ar ne, pavyzdžiui, kas vyksta tavo gyvenime. Taip. Ir ta žmogus tuo metu, nežinau, tau duos kažkokią reakciją ir tu supranti, kad po jūsų susitikimo jis eis gyventi savo gyvenimo, tu eis gyventi savo gyvenimą. Tai va tas toks, na, sakyčiau, šiuo metu yra... Vidinės intuicijos lavinimas, susidraugavimas su savim, priėmimas savęs ir tai yra labai labai gražus etapas, bet kas yra įdomu, kad šitam etape aš daug metų lankiau psichoterapiją ir šitam etape nusprendžiau, kad noriu sustabdyti. Rimtai? Taip. O kodėl? Vat atėjo toks jausmas, nes aš jau lankusi pas psichologą nuo 2017 metų. Aha. Tai yra pakankamai ilgai ir vat būtent galbūt apie tą savo intuicijos stiprinimą, galbūt buvo sunku dar ir tai, kad, kaip sakiau, jo buvo visokių nuomonių ar ne žmonių ir patarimų. Tiesiog pajaučiau, kad nu per daug chaosų ir mane blaško į visas pusės ir tiesiog... Šiuo metu man to nereikia ir kaip mano psichologė labai gražiai pasakė, mes buvom kalbėję apie terapijos pabaigą. Aha.
Aš nesakau, kad aš ją nutraukiau, aš sakau, kad sustabdžiau šiuo metu. Tikrai manau, kad sugrįšiu, bet kai žmogus turi tą vidinį dialogą taip, kaip tu, kad turėtum su psichologu, tada reiškia laiką sustabdyti arba nutraukti. Tai... O tu paminėjai tas nuomonės, ne kitų žmonių, tai apie ką konkrečiai kalbi čia? O Dieve, tai jūs taigi visur visada. Kirypora, bet nesvarbu, koks gyvenimo atvejs visos, visada. Tai absoliučiai. Tai plaukų spalva netokia, tai tu per daug svorio numetei, tai taip atrodai, tai kaip tu taip pasielgiai, tai kodėl tą padarėjai ir panašiai. Tai aš manau, kad galbūt... Iki šiol gauni tokių žinučių į savo, nežinau, tai Instagram profilį, kad ne, tai visada, pastovi. Tai net nereikia ir žinučių, tai ir susitinki ir gyvai žmonės, jie sako, kad, nežinau, jiems atrodo, kad turėtum gyventi kažkaip tai kitaip. O aš už tai, kad turi gyventi taip, kaip tu nori, ir niekas tau negali pasakyti, kaip tą daryti, nes iš tiesų mes nei vienas nežinom, kaip teisingai reikia gyventi, bet galbūt esminis dalykas yra vadovautis taip, kaip tu jautiesi. Aš dabar turiu tokią taisyklę. Taip. Jeigu, nežinau, kalbant apie pasiūlymus ar apie kažkokius sprendimus, aš žiūriu pirmą sekundę, kaip aš jaučiuosi. Jeigu mano intuicija yra daryti, it's okay. Pavyzdžiui, tu man parašiai dėl šito podcast'o. Taip. Man toks pirmas buvo, o, fainai. Noriu pas tave ateiti, noriu pasišnekėti, bet jeigu būčiau pajautus, kad kažkaip ne, tai aš ir atsisakyčiau. Tiesiog dažniau gal ir jo tas sąžiningumas savo, kad kiekvienas ne iš tikrųjų kitam yra taip tau. Tas vidinis jausmas. Aš taip galvoju, kaip mes žinom visi tas taisyklės, kad tiesiog klausyk savęs, nežiūrėk, kaip kiti gyvena, gyvenk savo gyvenimą. Bet vat, kai ateina momentas iš tikrųjų gyvent pagal tai, kaip tu nori gyvent, kažkokia baimė atsiranda. Ir atrodo, nesvarbu, kad tie metai bėga, man vis tiek kartais būna, kad nurūpi, ką kiti pagalvoja. Kažką vat, padarai tokio kitokio ir galvoju, o kaip sureaguos, kaži? O tau būna tokių? Aš labai kaip tik vat neseniai tokią gerą mintį perskaičiau, kad jeigu žmonės, kurie apie tave kalba, tavęs nepažįsta asmeniškai, tai tu ir nepriemi jų nuomonės asmeniškai. Ir iš tikrųjų, tie, kas manęs nepažįsta ir tie, kurie, nežinau, gali prisikurti įvairių istorijų, visokių intrigų sugalvoti ir dramų ir taip toliau, that's fine. Aš nekreipiu tai dėmesio. Dabar eikvoti energiją, bandyti aiškinti, kaip yra, arba ką aš padariau, arba kaip padariau. Nėra prasmės. Aš kitų žmonių nepažįstu. Jie manęs irgi nepažįsta. O jeigu yra tokių, kurie, nežinau, mažiau dėmesio kreipia į savo laimę ir kaip kurti geriau savo gyvenimą, o nedomėtis apie kitų gyvenimą, tai nežinau. Galiu palinkėti tik tai... Gero kelio. Gero kelio ir tiesiog ir daugiau dėmesio žiūrėti ir skirti tam, kas vyksta tavo darže, o ne kaimyno. O buvo gyvenime etapas, kai norėjai parodyti, kad aš esu kitokia, negu kad mane laikot? Jo, tai iš tikrųjų buvo etapas, kada aš bandžiau būti kitokia, negu kad aš esu. Va, įdomu. Kokia norėjau būti? Norėjau būti gera ir teisinga. Nepabijosiu gal šito. Manau, kad visada to labai norėjau ir tikriausiai sąmoningai to siekiau. Čia buvo toks etapas prieš kokius gal, nežinau, 5 metus. Aš tada prisimenu, kai aš knygą savo parašiau. Tai toks geros mergaitės įvaizdis. Aha. Jo, ir aš tam įvaizdį kažkaip labai užstrigau ir užstrigau per ilgai ir buvo iš tikrųjų irgi visokių vidinių tokių, kad bet ar čia tikrai, aš ir jauti, kad kažkas nubuksuoja, kad kažkaip yra ne taip. Taip ir reikia laiko savo atsakyti ir suprasti, o čia tai kaip aš noriu būti, tai kaip aš noriu, kad galbūt mane kiti matytų. Nors mes aišku kalbam apie tai, kad reikia mažiausiai kreipti dėmesį kitų žmonių nuomonę, bet kokia atveju vis tiek tai yra viešas įvaizdis. Tada atitinkami projektai pagal tai ateina ir panašiai. Tai kažkurio momentu jaučiausi labai labai įstrigus ir tada dar mano tinklaraštis vadinosi geriausia draugė.lt. Nors prieš tai pradėjau su Simona Burbaitė ir įvyko toks įdomus dalykas, kad aš atsikeičiau atgal savo tinklaraščio vardą. Simona Burbaitė. Aha, ir dabar taip ir yra. Nors labai labai bijojau, galvoju, blema, čia reikia naujo kažkokį tai tinklaraščio pavadinimą sugalvoti ir panašiai. Ir vat po to man psichologė sako, kodėl tu negali grįžti prie savo pradinio varianto. Vardo pavadės visok. Taip. O, rimtai. Tai toks vat, ką galbūt aš noriu pasakyti, kad mes labai dažnai patys save įkalinam. Ir viskas ir prasideda va čia va. Ir tada, kai tu pakeiti
perspektyvą, tą požiūrio tašką, viskas pasidaro kažkaip lengviau ir paprasčiau ir tu galvoji, ai, bet man nereikia niekieno leidimo, kad aš galėčiau, nežinau, pildyti savo svajones, daryti dalykus, kuriuos aš noriu, arba, nežinau, pakeisti darbą, pakeisti partnerį, nežinau, nusipirkti tą suknelį ir ją išdrįsti užsidėti. Tai nereikia niekieno leidimo. Gyvent kaip nori. Bet o ką reiškia, tarkim, gyvenimas kaip gera mergaitė? Kaip elgėsi tuomet Simona, vat, pavyzdžiui, kai norėjo būti labai gera? Nu, labai teisingai elgėsi. Dieve, aš dabar, pavyzdžiui, pasižiūriu irgi ten, nu, aš Instagramą turėjau ten nuo 2013 metų, mano tinklaraštis prasidėjo nuo 2013 metų ir aš taip visai gal ir pavadinčiau save tokia sembuvė, nes prisimenu, kai skridau į Miss Visatą, tai va tada susikūriau Instagramą, čia dar tokia naujiena buvo Lietuvoje ir ten pasižiūrėjau tą savo pirmus postus, galvojau, jezau, bet labai labai faina prisiminti ir, o žiūriu, gerą knygą, aš kaip tik ją dabar skaitau, 12 gyvenimo taisyklių, taip, faini, gerai, gerai, šaunuolė. Nu tai va, tai, tai kalbant apie Instagramą, sakau, kai pasižiūriu, ten nežinau, ką kalbėdavau, kaip kalbėdavau, kad kažkokia visą laiką labai tobula norėdavau būti, atrodyti, labai teisingai pasakyti, kažkaip nesuklysti. Nu, tai yra juokinga. Tai va tame užstrigau, pati save išsisekinau ir supratau, kad čia nesu aš, nes aš esu žmogus taip, kuris klysta, kuris yra netobulas ir ta savo netobulumą yra labai gera priimti. Žinai, aš dabar galvoju, ar tai gali būti kažkaip susijęs su tavo būsę depresija, nes tikrai labai daug apie tai skaičiau ir tada, kai dar buvo 2017 metai. Taip. Ir dabar vėl paskaičiau, žinai, ir kažkaip nu, buvo labai sunku suvot, kad ta pati mergina kažkada galvojo, kad juodos mintis galvoje sukosi, buvo labai sunku atsikelti iš lovos. Galėtum papasakoti daugiau, nes iš tikrųjų žmonės dabar labai tą savoką manipuliuoja. Man depresija. Tai ir tada manipuliavo iš tiesų ir va tai, ką tu skaitėjai, ten tas mano toks atviras ar nebuvo įrašas, tai nebuvo tikslas parodyti, kad žiūrėkit žmonės, kaip man buvo blogai, čia ką aš išgyvenau. Tai buvo noras įkvėpti kažką, kas yra ir net nebijoju, kad yra, nes tikrai gavau labai daug laiškų po to. Panašioj būsenoj, nes kai tu esi toj būsenoj, tau atrodo, kad tu niekada iš jos neišeisi, kad tai niekada nesibaigs. Ir jo, ir tada ateina tos juodžiausios mintis. Aš prisimenu, iš tiesų vieną kartą prisimenu, kai skambinu mamai ir sakau, mama, viskas, aš nebenoriu gyventi. Mamai? Tai ką mano mamai teko išgyventi tuo metu, tai čia yra absoliučiai, nežinau, daug kartų aš juos už tai atsiprašiau, nes išgirsti iš savo vaiko tokius žodžius, čia yra niekada nenorėčiau sužinoti to jausmo, bet nu, mano mama yra be galo stipri moteris ir aišku, visi aplinkui stengiasi padėti, kaip jie galėjo ir prisimenu man ir sako, nu tai kur, sako, gal tave čia į Havajus išvežti. Aš sakau, jūs vežkit mane kur norit, jeigu nėra ramybės dušiai, nu niekur nebus gerai. Nu tai va, tai iš dalies jo, tas ir įvyko visas dėl to, kad lūkesčiai nesutapo su realybė, va tas toks savęs, kažkoks va toks tobulo gyvenimo įsivaizdavimas, aš taip galvoju, va tas toks, kaip aš įsivaizduoju, kad čia dabar mane kiti turi matyti, nu toks va, sakau, tas toks nesažiningumas kažkoks, nu ir palauži ir viskas. O kas būna, pavyzdžiui, kai palauži, iš tikrųjų buvo tokių dienų, kai buvo labai sunku atsikelti, kai negalėjai, nežinau, nusimaudyti. Jo, tai aišku, realiai, tai ir tai labai daug tokių dienų, mano pusę metų buvo tokie. Ir čia dar palyginus, nu kaip sakyti, čia gal nėra toks labai jau didelis laiko tarpas, bet nu jis vis tiek yra nemažas. Tai man dabar tas pusmetis toks, jisai kaip per miglą, aišku, atrodo. Bet gal ko aš galiu pasidžiaugti, kad ieškojau būdų, kaip savo padėti. Turiu meni, kad yra žmonių, kurie taip, jie turi tą būseną ir, nu žinai, atsisėdė ant kėdės ir viskas man blogai ir aš nieko nenoriu ir panašiai. O aš norėjau gyventi, aš norėjau daryti, aš žinau, kad ir aš žinau, kad aš pati turiu to norėti ir turi stengtis. Tai, nu, ten keliais eidavau ir pas gydytojus ir panašiai, jeigu nėra, bet, nu, kažkaip galvoju iš lovos vis tiek atsikelti. Nu, ir labai esu aišku dėkinga ir visiem artimiem, kurie buvo tuo metu, nes ypač artimųjų supratimas, kad tu čia neapsimetinėjai ir kad čia nėra šiaip savo, nežinau, išsigalvojimas, kad jo, gero gyvenimo išmisla, žinai. O tad kas tau padėjo, pavyzdžiui, derinai psichoterapiją kartu su vaistais, ar kaip buvo? Jo, tai aš vienu metu gerdavau 4 gal skirtingus vaistus. Raminamieji, migdomieji, antidepresantai, ekstrakt, atveju prisiminu, ten dar Xanaxas būdavo. Jo, tas laikas tai toks
Baisus jūs tas laikas, nu, bet aš priemu tai kaip pamoką, o kas labiausiai padėjo, tai padėjo psichologas ir prisimenu pirmą kartą nuo jaunų, tai taip mane labai gerai taip išlaužė, kad tikrai to žodžio prasme, kad sako, ta prasme, tu ką čia, gyvent nebenori, ta prasme, nu, ten, jo, tai prisimenu, kad aš taip išėjau ir galvoju, nu, blemba, rimtai, ką aš dabar auką vaidinsiu, savo prieš save. Kas aš jau, kodėl, ta prasme, kur yra esmė? Jo. Esmė yra gyventi, tai gyvenk. Bet labai yra sunku, kai esi tokioje duos kiliai. Jo. Tai gali skait, ką norit, gali būti, nežinau, gražiausia mergina pasaulyje, turėti milijonus kišenį, o, tai bet yra kiek, ne apie tai. Ir kiek žmonių sėkmingo turi atrodo tai. Iš šono ir turi. Tai dėl ko aš ir galvoju, kad yra labai svarbu kalbėti apie psichologinę higieną, nes tai yra vis dar tabu, tai yra kažkaip tai gėda, bet nu, mes visi turim smegenis, mes visi mastom, visi turim emocijas ir žinoti jas ir atpažinti. Nereikia suprasti galbūt blogai. Ir blogos emocijos jos yra reikalingos, ar ne? Liudesys, pyktis, ten ir panašiai. Tiesiog aš manau, kad svarbiausia yra neužstrikti ant tų emocijų. O kai užstringi, tai tada būna sunku išėjti. Jo, neslėpti, tai. Žinok, atvirai kalbėti. Jo, bet svarbiausia jų neslėpti. Bet ir, pavyzdžiui, ir tas liudesys, nu tai gerai, tai jeigu ten vieną dieną, sakyčiau, mano tolerancija yra vieną dieną. Jeigu užtrunka ilgiau, tai nu tada kažkaip kažkas tada yra negerai. Na, aišku, priklauso nuo gyvenimo įvykio. Bet iš esmės, tiesiog reikia save prižiūrėti, kaip mes valomės dantis, taip reikia ir savo emocinę sveikatą rūpintis ir aš manau, kad per šitą vat, nu, vis tiek gyvenimo tempą ir žinoma daug įvykių pasaulio visokių vyksta, nu, sudėtinga yra tą padaryti, bet investuokim į save, čia yra labai svarbu, čia yra gyvenimo kokybė, čia yra kaip tu būni, kaip tu egzistuoji, tai vat tokia pamoka svarbė išmokau ir šiaip. Priemų gyvenime dalykus kaip pamokas. Aš galvoju, nu, kai reiškia, man taip turėjo būti, vat, kad galbūt galėčiau su žmonėm pasidalinti, kad galėčiau kažką įkvėpti. Tikrai labai daug žmonių po to man rašė, kad vat, jūsų paskatinta, nu, jau pirmą kartą į terapiją, arba susidomėjau šituo. Kas yra kosmosas, nes kitiem gali atrodyti, tai va dabar skundžias, nori ne kažkaip auka būt, dar kažkas tokio. Jo, tie žmonės net neįsivaizduoja, galbūt, ką reiškia sirgti depresija, ne? Tai vat, nu jo, sakau, aš net kitą postą rašiau, tai sakau, jeigu niekada nesirgot, tai ir nelinkiu niekada to patirti, nes nu iš tiesų tai yra baisu, tai tiesiog nu tave paralyžuoja ir visišką patį atsiranda gyvenimui, o... O gyventi nori? O gyvent noriu. Ir po to aš prisimenu, kai aš pradėjau sveikti, kai man pradėjo šviesėti akis, aš galvoju, eik tu savo, pas mane kaip tik toks dabar didelis apetitas, nu viską patirti. Ir aš galvoju, dar kitas dalykas yra, kad mes labai save norim apsaugoti nuo tos nežinomybės gyvenime. O to padaryti neįmanoma. Nes mes nežinom, kas bus rytoj, tai mes turim tik šiandien. Aišku, planus gali. Jo, dėliotis. Tikslus, bet va ta nežinomybė. Ir man irgi labai patiko mintis, kad mes neįsivaizduojam, kokia tai didelė dovana. Nu, kas norėtų žinot, kada mirs, pavyzdžiui. Jo, pavyzdžiui. Aš nenoriu. Kada ateis, tada ateis. Man žinai, kas labai patinka, kad tu, kai kalbi apie savo tą sveikimą, pabrėži, kad pas psichologą jai. Ir labai daug diginai, nes aš taip pat einu pas psichologą ir man kažkaip... Mes esam labai daug kalbėję apie visokias ir depresijas, kitas ligas, nes man tiesiog labai įdomu. Ir jis man yra tai pasakė, sako, galbūt per pirmus mėnesius tie vaistai gali nuimti pagrindinius depresijos simptomus. Ten ašaras, kad tu nenori iš lovos keltis, panašiai. Bet sako, vėliau tiesiog žmogus lieka su savimi, su savo asmenybe, su savo elgesio modeliais. Ir sako, čia jau reikia kažką daryti, keisti. Nėra taip, kad vaistukai pakeisti. Jo, tai tai va, dėl to man super, kad tai pasakė. Tu labai gerą pastebėjimą. Aš jokių būdų nesakau, kad ten vaistai yra blogai, nors... Kartais jie yra būtini tam, kad būtų stabilizuota emocinė būsena ir kad tu galėtum tada jau pradėti analizuoti. Nes aš prisimenu, kai aš nuėjau pas pirmą psichologę, aš ir dieve, aš kiek gydytojai praėjau, tai kur jau net rankos vyrai atrodo dieve, nu, ir vėl iš naujo, ir vėl iš naujo, ir niekas negali padėti, ir čia net stato ant kojų. Tai yra keli dalykai, kad nu, žmogus labai greitai nori rezultato, reikia suprasti, kad terapija čia nu, užtrunka laiko. Žiūrint, aišku, kokia problema. Bet kitas dalykas, jo, aš nuėjau pas vieną psichologą ir jinai man pradėjo kapstyti ten nuo vaikystės. Man dabar nereikia apie vaikystę kalbėti, jūs mane dabar va čia išgelbėkit, nu, sustabilizuokit kažkaip, tai nes, nu, kai tau yra absoliutus chaosas viduj, tai, nu, tai man ta vaikystė 100 metų. Ja.
man dabar, kaip man mėgoti, kaip man valgyti, nu, ta prasme, kaip šitos esminius dalykus padaryti, nes aš dievę ten parom nemiegodavau, nu, baisu būdavo. Tai čia toks pirmas indikatorius gal ir buvo, kad dingo apetitas, nebegalėjau užmigti, nu, ir tada supratau, kad jau kažkas vyksta. Ir sveikatos tyrimus dariausi, kad, nu, tik taip kažkoks paaiškinimas, nu, nesgi čia taip negali būti. Ir šiaip visą laiką galvoju, nu, depresija, nu, kas čia? Nu ir va taip, kai kikino, tai ir kikino. Sukaupu. Tai, bet nu, aš esu labai dėkinga už tą patirtį ir neveltui va tas mano ir blogo įrašas, nes tai taip ir vadinosi, depresija, įsimylėjau savo lygą. Mhm. Tai vat, kai aš iš tikrųjų supratau, nu ką man čia noriu pasakyti, nu tai noriu pasakyti, kad tu neteisingai gyvenai. Ir jo, neteisingai gyvenai. Bet ką po to reikėjo iš esmės pakeisti? Sunku buvo keisti, nes galvoju, elgesio modelius keisti, kai gyveni, tarkim, nežinau, ten 20 porą metų taip pat. Tai yra labai sudėtinga. Pavyko tau, pavyzdžiui, tikrai va, tai praktiškai gyvendintos psichologo patarimus, kažkokius išvalkas galbūt apie save? Nu, taip, nes buvo labai didelis noras, tai aš kažkaip taip, nu, labai greitai susiemiau tą informaciją į save ir tai nebuvo lengva ir čia yra procesas ir aš nesakau, kad ir dabar va, atsikeliu ryte ir dabar aš jau čia viską žinau, kaip čia, tai kiekviena diena kažką tai atneša. Ir dažniausiai taip, kaip tu reagavai į panašią situaciją praeityje, jinai nebūtinai tau veiks dabartyje ir tu kiekvieną dieną turi mokėti laviruoti tarp šitų dalykų ir būti iš tikrųjų savo pakantus ir jautrus. Mes va šitą dalyką pamirštam. Mhm. Tai va, kai tu klausi, kas atsitiko, tai aš ir galvoju, tai dabar gerai, jeigu mano geriausiai draugiai dabar būtų blogai, nu tai ką aš jai sakyčiau, kaip aš su ja bendraučiau, nu ir tą vidinį dialogą pradedi vesti, taigi mes visą laiką savo galvoju, tai mes visą laiką iškišnekame su savim, tai vat toks pokytis ir nuo to ir prasidėjo, kad jo keisti požiūrį, keisti perspektyvą, iš tikrųjų daug dalykų, juos gal net ir taip yra sunku įvardinti, nes tai vis dar yra procesas. Taip. Ir čia, sakau, niekada nebus tokio vieno taško, kad dabar, nu nežinau, galbūt tiem, kuriem nušvinta ten kažkas, galbūt taip ir atsitinka, duok dievę, kad kažkam pasiseka, bet tuo gyvenimas yra ir įdomus, kad bangos, visada yra bangos. Ir reikia suprasti, kad ir tai praeis. Tiesiog niekada neprarasti noro. Jo. Stengtis dėl savęs galų gale. Jo, čia manau, kad svarbiausia. Vau. Wow. Žinai, man taip atrodo, kad dauguma žmonių, kurie praserga, tarkim, tokia liga kaip depresija, turi baimę, kad ta liga vėl nepasikartotų, negrįžtų. Ar manoma, pavyzdžiui, kažkokių, nežinau, prevencinių, tarkim, priemonių imtis, galbūt pas tą patį psichologą eit, kad išvengti to pasikartojimo? Tai tiesiog stebėti save, vat galbūt aš apie tą ir sakau trukmę, kad nu pasižiūrėti, kaip ilgai ten kažkokia emocija gyvena, ar ne, arba tas pats nerimas. Aš iš tikrųjų net ir pasveikus nuo depresijos, tai vis tiek pas mane tas nerimas, jis toks pakankamai aktyvus būdavo ir visai erzinantis ir panašiai, ir jis kartais sugrįžta, bet vat dabar vat tas vat gal yra faina, ką aš ir sakiau, kad kai aš turiu tą vidinį dialogą jau dabar ne kaip su geriausia drauge, bet dabar jau turiu kaip su psichologė, kad, nu, tu stengiasi save, nu, aš mėgstu overthinkinti, ar ne, ir jau kaip jaučiu, kad jau pasileidžia mintis, nu, jau reikia sakyti stop. Ir yra įvairios išorinės pagalbos, kaip, pavyzdžiui, aktyvi fizinė veikla, ar ne. O taip, sportas. Sportas, taip, meditacija, ar ne, kokybiškas laikas. Nu, aš pastebėjau, kad man, pavyzdžiui, yra svarbiausias dalykas, tai įsižeminti, būti čia ir dabar. Šiaip tarp kitko, interviu, filmavimai, čia visai geras yra įsižeminimo būdas, nes dabar, pavyzdžiui, aš negalvoju, kas vyksta ten kažkur pasaulyje, ar pas mane namie, ar ten apie projektus, ar kažkas. Tai vat sugebėti kažkaip mokėti atjungti protą. Man žinai, kas labai patinka, kad tu kalbi apie dalykus, kuriais iš tikrųjų visi gyvena, visi turi nerimą, visi turi kažkokių down momentų. Ir kai atvirai taip kalbi, tu atrodo, plemo, bet tai gal normalu turėti tą nerimą, nes man taip kažkaip būdavo, kad nuinu pas psichologą ir sakau, kad kodėl jaučiu tą nerimą, bet aš gerai gyvenu, viskas tvarkoja, sako, taip negali būti, už kiekvieno nerimo slypi mintis. Sakau, kad ne, taip negali būti. Ir kai tu pasakai, vat, pavyzdžiui, žiūri tave, ne, dabar matau kokį tavo Instagramo profilį. Taip. Nebūčiau pagalvos gyvenime, kad, tarkim, Simona kažkada depresija sirgo kažkokia. Kaip taip gali būti? Tobula. Taip. Ne, nu tai aš ir stengiuosi kažkaip, nors dabar dar, kaip sakyt, ir aišku, ir kažkokiam savo mintim, bet ir, nu, tarkim, dabar mes, ane, išvažiavom į projektą Tango į Argentiną, ne? Nu, ir čia yra toks įdomus momentas, nes tu žinai, kad tu ten važiuosi, tavegi filmuos tenai, nu, bilė kokią. Tai tu būsi ir visa suprakaitavus, ir ką tik atsikėlus, ir užtinus, ir panašiai. Ir čia labai faina yra tas dalykas, kad vat, mes su viso moterim, kurios dalyvavo projekte, tai tiek, ne, ta Tomo Diora, nu, mes tokios
Tai ir čia nuostabu ir gerai, ir tegul mus rodo taip, ir kad tai nėra tik tai nušlifuotos nuotraukos arba tas tobulas turinys Instagram'e, ir va tas toks, nežinau, ir natūralumas, ir tas ro toks man, čia man yra faina, va, man atrodo, kad žmonės to ilgisi, nes tikrai, nu taip, daug yra to tobulumo, nes visi nori save parodyti iš geriausios pusės, bet kažkaip noris ir to žemiškumo ir parodyti, kad, nu, mes visi žmonės, mes visi patiriam dalykus. Ir dabar, pavyzdžiui, irgi ten, nežinau, keliant kažkokį tai video, ne, į Instagramą. Nu, dabar prisimenu įkėliau, kur iš vis iš gimtadienio, aš ten su puslelinė, ten ir panašiai. Nu, aš galvoju, nu, gerai, kita moteris, ar čia labai norėtų rodytis, kad jinai čia ant lūpas turi, tu tą dieną nesifilmuosi, arba tu iš vis nesidėsi ten, žinai, jokio video. O man kaip tik atrodo, nu, faina, nu, taip, nu, aš tokia. Tai parodyti tą šiek tiek ir savo tą kitą pusę. Ne visada gal tai yra paprasta, bet jeigu tu žinai, dėl ko tu tai darai, o aš žinau, kad nori įsikvėpti ir parodyti, kad, nu jo, nu, aš irgi būnu paprasta tokia. Bet žinok, jis labai matos, kai pradėtų keltuos rilsus, kaip čia pavadintavo, nu, jo. Taip. Žinok, labai fain, nes kažkaip kontrastuoja tai, ką matai tavo feed'e, ten vis tiek, pažiūrėjau, būna nuotraukos iš fotosesijų ir panašiai. Ir čia dabar toks gyvenimas. Tai žinok, labai fainiai. Jo, nu tai žinai, ten, nei kur tu, nei ten koks apšvietimas, nei kaip ten tavo išaiška, nes va, aš ir sakau, skirtumas anksčiau, nu blemba, aš ten jau atitaikysiu net kampą, žinai, kaip filmuotis, kad čia tik tai ten kažkokia gražiausia pusė, kad čia tik tai perfilmuodavau tos ten video, po to matai, kad čia dirbtinai skamba, bet kažkaip tuo metu aš ir tai taip nekreipiu dėmesio, nes man buvo vat, labai noras vat, tas parodyti save vat, tam tikrų būdu. O dabar kažkaip ateina noras, nu, to grinumo tokio, tikrumo, nežinau. Ir aš manau, kad ta energija labai jaučiasi. Ir labai. Ta energija tada, jinai traukia kitus žmonės. Ir to pačiu sakau, galbūt mano toks ir pagrindinis yra noras, galbūt, arba misija tiek su turiniu socialiniai medijoje. Visko girašyti tiek daug. Bet norisi įkvėpti tiesiog žmonės, nekopijuoti, kad va daryki taip, kaip aš darau, arba atrodo kitaip, kaip aš atrodo, ar ne. Bet tiesiog tas va įkvėpimas, nes aš pati turiu tokių pavyzdžių, ką aš ir pati seku Instagram'e arba realiam gyvenime. Nesu pavydu, tu žiūri tuos žmonės. Tu žiūri juos kaip į įkvėpimą, kad tu galėtum kurti savo gyvenimą. Jeigu jam pavyksta, nuostabu, reiškia, ir man gali pavykti, o ne kad jeigu jisai turi, tai reiškia, man nebeliko, ar ne? Nu čia kaip. Jo. Tas, sakau, kaip. Tai va tas va jo. Iš gausos. Jo, ne iš trūkumo, o kaip gražiai pasakyti. Iš gauso. Bet žinok, aš tikrai turiu pasakyti atvirai, kad tavo tie rilsų kūrimai man kažkaip tave kitokia parodė, nes taip pat įni pas tave profilį, viskas tiesiog tobula. Aišku, tu supranti, kad yra darbas. Ne, tai yra estetika. Tai, taip, jo, žiūrėk, jūs būtent. Tai aš irgi, ta prasme, dabar nenoriu čia, žinai, daryti bileko, bile kaip. Tai faktas, aš turiu savo estetiką, kas man yra gražu, tai čia yra normalu. Nu, tai irgi yra mano įkvėpimas gyvenimui, bet tuo pačiu turėti kontrastą ir parodyti, kad žiūrėkit, nu, yra ir taip, ir taip. Nu, man tai faina. Žinok, nerealiai faina. Tikiu, kad darasi dar ir kitų formatų. Anksčių labai tekstu, dabar gal video daugiau. Ką aš labai pastebėjau, pažiūrėjau tavo juoką, ar ne? Kai tarkim žiūri nuotraukas, nu, nėra to juoko. Aha. Ar tai galbūt ten šypsina pamatysi, nes mes moteris kažkaip labai mėgstam. Aha. Kažkaip, žinai, tas lūpas kažkaip nusustatyti. Nu, žinai, kaip būna. Ir kai žiūrėjau tavo, tarkim, tos video reelsus, tai kažkas tokio, tu juokies, ir tavo juokas toks kardus, toks garsus. Mano išskirtinis ženklas. Mano juokas, taip. Labai natūralus. Ok, tu prakalbai apie tangomanus. Tai galim kažkiek apie juos tikrai pakalbėti. Ir man patiko labai viena tavo mintis, kurią perskaičiau straipsnį, kad išvažiavau į Buenos Aires, taip, už 1000 kilometrų nuo Lietuvos, bet jaučiausi taip, kad grįžau į namus. Mhm. Ir galvoju, nu, ką tu ten galėjai rasti, kad ten buvo tau taip gera? Nu jo, čia toks paradoksas, nes pačio miesto tai mes praktiškai neturėjom kada net ir pamatyti, neturėjom laiko pabūti turistais, daugiausia per taksi langą važiuojant iš repeticijų į viešbutį ir tada iš viešbučio ten pasirodymus ir panašiai, bet jausmas dėl to yra toks, kad žmonės sukūrė tą jausmą, žmonės, su kuriais mes dirbom, tiek mano šokių partneris, tiek kiti partneriai, komanda, prodiuseriai ir panašiai. Žmonės sukūrė tą atmosferą, mes gyvenom labai jaukiam viešbutį, kuris mums visas priklausė ten 4 ar 5 aukštai, su baseinu ant stogo ir panašiai. Nu, mes tokia kaip viena didelė šeima buvom tą laiką ir
Ir va dėl to va toks jausmas ir yra labai didelis noras sugrįžti atgal, pamatyti daugiau patį miestą, kur nuostabus grožio šalį. Ir tiesiog buvo labai kažkaip taip jauku, gera. Ir net ir ten, nežinau, tarp repeticijų, kai įdavom ten kavos atsigerti ar pavalgyti ir panašiai. Tai ir tie patys žmonės, nežinau, kurie kavą ruošia arba kurie tau ten sumuštinį daro. Nušilti, tikri, paprasti. Nežinau, ten tikras gyvenimas verda. Tai kažkaip labai, labai, labai fainiai. O gali būti dar to jausmo, kad tiesiog kiekvieną dieną buvai labai užsijėmusi. Irgi negalėjai galvoti apie nieką kitą. Overthinking, žinai, kaip tu sakai. Nebuvo kada ir toks fainas momentas, kada tu jo grįžti į viešbutį. Ir tiek esi nusikalęs, kad vat vėlgi nebėra laiko kažkokiai tai pozai. Nebėra laiko kažkokiam tai vaidmeniui. Tu esi tik tai va tokia, kokia tu esi. Nes tiesiog nebėra energijos. Tai va tas va labai faina. Ir aš dabar, kai stebiu projektą, kai žiūriu laidas, tai tas labai labai jaučiasi. Ir va ką tu sakai, ar ne, ten Instagramas, nuotraukos, ten dar kažkas, tai yra vienoks vaizdas. Bet jo, bet kai tu žmogų va įstatai į tokią situaciją, kur nu, jam nu, viskas, nu, nėra šansų dar iš kažkur pasisemti energijos, dar čia kažkokį tai įvaizdį kurti. Tai tas man pačiai labai labai faina buvo. Bet aš šunuolė, kad leidys į tą eksperimentą, nes dažnai nu, gali galvot, kad turiu vieną savo vaizdą, nenoriu parodyti nieko kito. Taip. Bet o tu kažkaip žiūriu, kad su laiku vis daugiau ir daugiau Simonos skirtingų kampų. Aha. Kaip sakė, anksčiau buvo tarkim viena Simona, taip. Dabar jinai tokia spalvota. Tobula gera mergaitė buvo. Jo, taip. Dabar jinai tokia kitokia, tas labai jaučiasi iš tavo to skleidžiamo turinio. O šiaip kalbant apie tango, man atrodo, kad tu net pati netikėjai, kad tu taip įsimylėsi tą šokį. Gali būti? Tai mano justa visada buvo svajonė, iš tikrųjų. Aš prisimenu, kai mano geriausia draugą pakvietė į šokį projektą, Mantą Tautvišą. Aš, blemba, galvo, kaip faina, bet kaip ir aš norėčiau. Čia dar nuo tų laikų, kai Jurkutė vedė su Šapranausku šokių projektus. Nu, man visada labai labai gražu buvo ir aš galvoju, nu, kaip aš norėčiau, bet vis vienas sezonas nepakviečia, antras sezonas nepakviečia. Nu, galvoju, nu, nelemta tada gražu pažiūrėti, nu, pažiūrėsiu, pastebėsiu kaip žiūrovė. Ir tada va čia vat gaunu tokią galimybę ir dar net nu, tokiam formate, kur ne Lietuvoje, skristi Buenos Aires. Ir aš prisimenu, kai aš gavau pasiūlymą. Tai man pirmiausia toks buvo, o ne, čia vėl reikės skristi, vėl reikės daryti, nes labai buvo intensyvus man laikas iki tol ir buvo mažai poilsio ir mažai miego ir aš tokia pervargus buvau ir aš žinau, kad mes tikrai tenai nuvažiuosimgi nepoilsiausim ir netostogos bus ir kad tikrai tos repeticijos ir karštis ir tempas, nes tikrai per labai trumpą laiką mes turėjom padaryti 10 laidų. Man atrodo, kad 9 pasirodymai buvo. Tai čia yra labai daug, kada tu per dieną turi pasatatyti nu, 2 šokius realiai. Tai tu ne tik, kad turi jos išmokti sušokti, nes nu, prisiminkim, kad mes važiavom be repeticijų ir panašiai. Tai nu, buvo ką veikti. Bet jo, tango, apskritai man tango vėl toks vienas gražiausių šokių. Tiek ten, pavyzdžiui, kur filmuose kažkur tai nepamatydavau ir panašiai. Tai man toks... Nu jo, ten yra daug emocijos, yra daug jausmo, taip. Galbūt aš ir šiandien labiausiai ir esu apie jausmą, o vat kaip aš jaučiuosi, tai vat taip ir darau. Jaučiuosi, kad noriu įkelt video, kur aš su nušašusia lūpa puslėlinė keliu. Jaučiu, kad dabar noriu kažkaip biškuti gražiau, kelsiu gražiau. Nu tai vat tas toks... Daryti gyvenimą taip, kaip jauti. Kaip nori. Aha. O kas ten buvo su to paskutiniu šokiu? Tu kažkaip pasidalinai postu, įsidėjai nuotraukas taip. Ir parašė, kad tai buvo gražiausias tavo gyvenimo šokis. Aha, buvo, tai čia papie jo, 5 laida buvo. Tema buvo meilė berods. Jo. Ir nu, mes labai labai gražiai su mano šokių partneriu sutarėm. Mes tokį labai gražų emocinį ryšį užmezgėm. Nu, jisai man toks tikrai... Ir mentorius, bet ir draugas, bet kas keišiausiai jis gerai angliškai nekalbėjo, bet tai mes vis tiek, ne, tai mes vis tiek susikalbėdavom, tai viskas gerai, bet, nu, vat būdavo ten, aš jam nežinau, kokį juokelį, žinai, sakau, ir jisai toks, yes, aš sakau, Juanai, tu bent supratai, ką aš tau pasakiau, ir jisai, yes, ir matau, kad jisai nieko nesuprato, tada, žinai, Google Translate, tada verti ispaniškai, tai va čia buvo toks fainas momentas irgi, kad pramokti galėjom šiek tiek kalbą, dėl to atėjo noras išmokti ispaniškai dar. Išnekėti, nes tikrai labai graži kalba ir nėra tokia sudėtinga.
Tai va, tai ir va tas toks emocinis ryšys fainas tarp mūsų užsimezgė, labai gera repeticijų dinamika, mūsų panašus, sakykim, buvo ištvermės lygis, kad nu iki kiek mes galim repetuoti, ten jau 10 repeticijos valandą jau gal užteks, taip užteks, ar ten žinai niekas anksčiau, jeigu nenori, nieks neina namo, mes repetuojam, tai va tas faina, o kalbant apie tą šokį, tai buvo keli momentai. Pirmas, kad tai buvo pirmiausia lemiamas šokis, nes mes nu, turėjom visus šansus iškristi, jeigu mes būtume blogai pasirodę dėl balų. Tai čia buvo labai svarbu ir mes niekada iki tol nebuvom gavę 4-5. Vienas momentas. Kitas momentas, kad kiekvienam pasirodymui mes patys rinkdavomės dainas, tematiką, sakykim, kažkokią tai bendrą temą toną užduoda, bet nu ten jau detaliau, tai jau mes patys ten dėliojomės. Tai aš Juanui vat parodžiau dainą, kuri man labai patiko ir jis taip žiūri mane. Sako, aš tau noriu kai ką parodyti. Ir jis man jungia YouTube ir ten yra tango pasaulio čempionato jo ir jo partneris pasirodymas pagal tą dainą. O, oh, wow. Ir nu tenai taip jautru, kad aš sakau, aš žiūriu į tą video ir man toks, nu, kadangi jau turėjom progos, o ne prisiliesti prie to tango, aš žinau, kiek tai sukelia emocijų, tas judesys, prisilietimas su partneriu ir panašiai, tai iš tikrųjų nu, labai labai sujudina ir suvirpina dalykus. Ir aš bežiūrėdama tą video, aš jau ten apsiverkiau ir tada sakau, darom, sakau, labai gražu, padarykim. Ir mes kažkaip, jo, kiekvienas matyt labai išgyvenom gal per savo prizmę tą šokį ir ten tikrai buvo tikra, gryna, tai man va dėl to, kad mum patiem pavyko, nežinau, jam tai aišku tai kasdienybė, viso šitas emocijas be šokant ar ne, bet man tai yra kažkas naujo ir kad aš, nu vat, galėjau va taip įsijausti ir iš tikrųjų va padovanoti tiek žiūrovam Buenos Aires gatvėse, nes mes visada šokdavom gatvėse, turistams ir vietiniams ir va tiek, kad va per televizijos ekraną ar ne pavyko perteikti tą, nes po to tikrai sulaukiu žinučių, kad va, žiūrėjom jūsų šokį ir sugraudino, ir sujaudino, ir tas yra labai gražu, nes, nu, nežinau, tokie dalykai ir tokie momentai gyvenime. Yra tai, žinok, įvyksta, man to, tokia proga, tai šiaip negalvoju, kad tangomanai atsirado pačiu laiku ir, nežinau, tinkamu laiku, tinkamoj vietoj. Tai aš apskritai galvoju, kad gyvenime visada nutinka taip, kaip turi ir tada, kada turi. Ir sakau, kad ir iš pradžių gavus pasiūlymą tikrai abejojau, ar čia skristi, ar čia reikia ir panašiai, nes čia vis tiek naujas konceptas ir dar čia nu, neaišku, nei kaip, nei kas. Daug visokių klaustukų buvo, bet ir dar tuo pačiu aš metu magistrą rašiau, aš žinojau, kad nu, man paskutiniai mėnesiai iki pridavimo, kad nu, čia reikėtų koncentruotis ir mano planas toks ir buvo, bet nu, jeigu gyvenimas siunčia, tai reikia imti. Ir va, tas ir buvo toks pajautimas, va, nesąmoningai, nes aš po to pradėjau praktikuoti va, tą vienos sekundės taisyklę, bet nu, va, pajaučiau, kad bet plema, bet čia yra tai, ko aš norėjau. Taip, tas gut feeling. Taip, ne? Gut feeling. Ir dar čia ir kelionė, ir čia kažkas naujo, kažkas kitaip. Tai, bet jo, bet kad buvo sunku, tai tikrai. Okay. O pavyzdžiui, pasibaigus projektui, norėtum kažkaip pratęsti tą draugystę su tango? Stengiamės. Ir kažkaip labai paleisti tikrai nenoriu, nes mum ir profesionalai, kai mes tenai buvom, sako, jau reikia šokti toliau, nu, tai vadinasi, kažką mato, vadinasi, turim duomenis tą daryti, tai mano iš viso jonės, sakau, yra sušokti kada nors tango pasaulio čempionatą. O čia įmanoma, pavyzdžiui, jeigu tarkim nešokai anksčiau labai ilgai? Įmanoma, bet nu, reikia į juodą darbą. Bet gal pasiduoti tokiam dalykui, manau, kad smagu. Iššūkiai šiaip gyvenime yra smagu. Okay. Tai va, tai turėjom pasirodymą, tarp kitko, va, ir Lietuvos garbėjai tiesioginiam eterį. Taip, čia toks buvo, kad nu, jau buvo po projekto praėję laiko ir ten vis tiek kurį laiką nešokta buvo, tai mes taip 2 savaitės intensyviai repetavom, kol pasistatėm šokį, po to, kol jie atrepetavom. Aišku, ten klaidų pridarėm ir patys matėm ir patys supratom, bet kas buvo galbūt geriausia, kad ai, mes pasimėgavom, mes žinojom, kad nesam profesionalai ir tiesiog buvo smagu. Okay. Tai kažkaip, nu, kiti ten labai rimtai, aišku, vertino, kad čia, o dieve, čia neprofesionalai, kas iš jūs jos pakvietė. Nu, taip, nu, mes neprofesionalai, bet, nu, smagu. Aišku. Žinai, nu, wow, tikrai spalvingas minybėsi. Dabar pagalvoju apie kitą tavo veiklą, apie kurią tikrai labai noriu pakalbėti. Taip. Nepyk, jeigu gerai. Taip temą maišausi, bet noriu viską tiesiog suspėti padaryti, tai yra apie didžėjavimą. Tai
Tu man papasko, kaip tu sugalvo apskritai pradėti tokią neįprastą veiklą ir galų gale, kur reikia to mokytis? Nu, aš dabar galvoju, jūs ar čia tikrai tokia jau neįprasta ta veikla? Manau, kad taip, dažniausiai mes vis tiek galvom, kad vyrai yra dyčiai. Nu, ta prasme, tiek mes filmai, technika. Tiek muzika, tiesiog taip. Ir pavyzdžiui, Lietuvoje, nežinau, gal prieš tai Simona Bandita vat girdėjo apie tokią moterį, kad kažką didžiavo. Mm-hmm. Ir tu, nežinau, aš žinau tave vienintelę moterį, kurią žinoma Lietuvoje, kaip dyčiai. Ne, mes turim iš tikrųjų labai, labai iš tiesų gerai grojančių moterų didžėjų. Tik tai... Nu, jos gal nėra tiek, tiek viešos, nes vis tiek tie vakarėliai, jie labiau turi savo ten bendruomenės ir panašiai, bet mes tikrai turim ir man galbūt dėl to yra tas toks keistas klausimas, vat neįprasta veikla, nes man tai visai, aš žinau daug moterų, kurios to užsiema ir man čia yra labai cool ir ne tik tai Lietuvos mastu ir pasaulinių mastu ir seku daug didžėjų ir mane tikrai inspiruoja daug moterų didžėjų. Tai kažkaip, nežinau, aš gal to nesureikšinu, kad vat moteris užpulto. Iš pradžių gal toks vat jo buvo, kad įdomi nauja veikla man, bet nepriklausomai čia nuo lyties galbūt. Ne, žinok, tikrai nenorėjau pasakyti, bet tiesiog labai mažai žinom, galbūt dėl to, kad nėra viešų tų žmonių, kurie kaip didžiai, žinai, dirbtų. Jo, tai bet esmė, kad aš kažkaip vėlgi... Gavau tą veiklą, man buvo taip pat į rankas įdėta, nes tiesiog viena pažįstama paskambino, kad sako, darau renginį, noriu čia padaryti tokią avantiūrą, pakviesti didžėjus būti didžėjus, ne didžėjus. Ir aš sakau, tai kaip čia dabar taip, tai tiesiog, ai, sako, ten per YouTube, žinai, pasižiūrėsi, kaip ten kažką daryti. Aš iš karto savo vienam iš geriausių draugų didžėjui paskambinu, sakau, man reikia tavo pagalbos, padaryk man setą. Aš pavaidinsiu, kad tenai groju ir sakau, ir bus fun. Ir mes susitinkam ir jis sako, o gal tu sako, nori šiaip rimtai išmokti groti. Ir sakau, nu parodik man. Tai aš atsistoju prie to pulto, aš šiaip tikrai gyvenime šalia augau pulto, nes vat, tas pats mano geriausias draugas, jisai daug kur grodavo, mes draugų kompanijos davažiuodavom, palaikydavom, tai aš vizualiai mačiau ir žinojau, kad toks dalykas yra, bet tiesiog nu niekada jo nevaldžiau ir nelečiau. Nu ką, ir jis man per porą valandų parodė. Ir sako, dabar atsistok tu. Nu ir kažkaip vat atsistoju ir viskas ir nebenuinu aš nuo to pulto. Bet kas labai padėjo šitoj vietoj, tai faktas, aišku, tavo muzikos pajautimas, nu, kokia tu stilistika groji, kokias dainas renkiesi. Bet man labai padėjo dar faktas tas, kad aš montuodavau vlogus YouTube'ai. Kažkada anksčiau tą dariau, dabar jau nebedarau. Nežinau, gal kada grįši, bet ten labai panašiai, kai tu dedi irgi garso takelį, ten ar dainą ar kažką, vizualiai labai panašiai ten atrodo tą, kad tu matai didžėjaus pultę. Nu ir kažkaip ir aš pagavau tą sistemą, pagavau principą, nu ir daug laiko investavau į praktiką, tada atsitiko karantinas, nu reikėjo kažką daryti, renginių gi nėra, tavęs nieks nekvies groti, kaip tą praktiką gauti. Tai aš nusipirkau tokį mažą pultelį, kontrolerį ir praktikausi namuose, dariau ten prisimenu ir Instagramo laivus ir taip toliau. Tai žodžiu, susigavau veiklų ir mixtape'ų įrašiau ir juos galima ir dabar SoundCloud'e rasti. Nu, aišku, man jau dabar ten truputį ausis kaista ten girdint, kaip aš ten miksuodavau tuos setus, bet nu, vis tiek kažkokia pradžia. Ir aš kažkaip dar nedalinausi, sakau, va, gal čia reikia ištrinti pas save Instagram'e su auditorija. Ir man kaip tik sakė, ne, bet čia kaip tik labai faina, čia yra tavo pradžia ir gal tegu lieka, tai kol kas yra. Tiesa, tai ten, bet nu jo, ta pradžia tokia irgi buvo labai didelis užsidegimas, labai didelis noras daryti, pajaučiau, kad tai man teikia be galo didelį džiaugsmą, iki šios dienos tai teikia be galo didelį džiaugsmą. Ir kažkaip, jo, tai taip smagiai ir dar faina, kad su tuo ateina ir projektų įdomių. Tai va, norėjau klausti, pavyzdžiui, tave galim, tarkim, pasisamdyti kokiam privačiam renginiui. Va, turiu ten nerealią idėją, noriu, kad renginio šulto būtų. Aišku, visada žmonės man ir rašo ir va, ir vestuvės jau turiu suplanuotas. Nors aš vestuvėse taip, nu, vis tiek, nu, groju tai, ką groju ir jeigu nebent jau navedžiam labai patinka tai, ką aš groju mano stilistiką, tai jie tada kviečiasi. Nes taip ir būna, kad konkrečiai mes norim tavęs ir norim, kad tu grotų mūsų šventėje. Tai tas yra labai smagu. Jo, privatus renginiai, didesni ten ir festivaliai, ir klubai, ir panašiai, tai aišku, tikslas norėtųsi daugiau į tarptautinius vandenis, bet nu, čia vėlgi reikia truputį kitokios strategijos, truputį kitokią įdirbę, tai vat turiu šiek tiek planų, bet kol kas labai faina tai, kokias galimybės gaunu Lietuvoje, nes vat apie tuos kalbant bendradarbiavimus ar ne, tai tiek turėjau galimybę, tarkim, su irgi
prodiuseriu kurti ausiniam testinį traką. Labai labai faina buvo. Ir dabar va, paskutinė kolaboracija buvo su H&M nauja kolekcija. Kur, jo, pasikviečiau Leoną į pagalbą, sakau, padarom garso takelį. Ir buvo labai smagu, todėl kad Instagram'e influenceris naudojo savo reelsam. Tai buvo smagu pamatyti, kaip... Kaip fainai. Bet tai iš tikrųjų tai vaisių duoda saldžių. Galiu pasakyti, jau ta veikla. Jo, tai čia man, nežinau, toks viduje drugeliai pirmiausia, bet ir saverilizacija. Ir smagu, kad gali dirbti su komanda, su kuria pasirenki dirbti. Tiek, nežinau, kalbant apie vizualus, apie idėjų generavimą ir taip toliau. Manau, labai svarbu su žmonėms, su kuriais tu dirbi. Ir aš manau, kad aš esu visai geras katalizatorius, kuris sujungia, nežinau, idėjas ir kaip mes galėtume išpildyti ir gyventi tas idėjas, kas turi reikiamus, kaip sakyti, talentus tą padaryti, tai man smagu. Galėtų ir kitos moterys įsikvėpti, iš tikrųjų, nes tokia, sakau, pasakiau neįprasta veikla, bet dėl to, kad tiesiog labai mažai moterų žinau, bet, vat, pažiūrėjau, viena tu, esi taip. Viena iš jų. Esu viena iš jų, taip. Ir tikėkime, kad bus dar daugiau, nes tikrai gaunu, man rašo merginos irgi, kaip pradėjai groti, nuo ko pradėti ir panašiai, tai kiek įmanoma, aš tikrai dalinuosi tą savo pradžią, nes aš manau, kad nu, tie pavyzdžiai, nu, jie tikrai iš tikrųjų, nu, jie taip, jie įkvėpia daryti, imtis veiksmą. O tu gali man pasakyti iš tikrųjų, kaip ten yra su to pultu? Taip atrodo, iš šono žiūri, kaip žmogus stovi prie to pulto, kad ten beleka maigo. Kas ten vyksta? Nu, ne beleka, nes jeigu beleka maigytum, tai, tai būtų tikrai verktų ausis, jeigu ten jau taip, bet iš esmės, tai vat, kaip mano ir draugas labai teisingai pasakė, sako, nu, vat, įsivaizduok, sako, yra vienas ingredientas, yra kitas ingredientas, ar ne? Kai, jeigu taip žiūrėtume į pultą, ir tada tas, kas yra vidury, tai yra va, tas va, mikšeris, kur mes viską blendinam. Tai va, kaip tu tą padarysi, čia jau nuo tavęs priklauso fantazija, nes iš tikrųjų skirtingi atlikėjai, jie turi skirtingas technikas, kaip jie tą daro. Tai nežinau. Man tai labai įdomu, nors iš pradžių irgi atėjau ir taip, lemba, kaip lėktuvo valdymo kažkoks, tai atrodo aparatas daug tų mygtukų visko, bet nu tai viskas per praktiką. Ir žiūrėjau, kad vat, vienas kitas pasirodymas ir aš vis tvirčiau jaučiuosi prie to pulto, nes iš pradžių tai nu taip labai baisu buvo, atrodo, dieve, ne tą mygtuką paspausiu. Tai visokių buvo ten, kad ir netyčia paspausdavau ir ten muzika dingsta ir ten kažkas, bet nu vat, per tokius dalykus ir ateina patirtis ir tas atsipalaidavimas ir pasimėgavimas tuo, ką darai. Bet va, tas toks, sakau, noras galbūt ir aistra tam, kad ką tu darai, tave veda į priekį ir jo. Nu, kai... Nors irgi visokių kalbų buvo čia, jeigu čia nereikia, kam čia reikia, čia taip kažkaip nemoteriška, čia tas pats ir apie Muay Thai prisimenu buvo ir apie boksą. Nu, bet o kodėl mes skirstam, kas yra vyriška ir moteriška, nu jau manau, kad nebe tas amžius darai, kas tau patinka. Grįžkim prie to, kad gyveni savo gyvenimą tiesiog ir tiek, ir gali būti visoks, vyriškas, mėgstu šitą frazę labai, gyvenu savo gyvenimą, nu taip. Gerai, pakalbėkime apie dar vieną tavo veiklą. Nežinau, galėčiau sakyti, kad, pavyzdžiui, pagrindinė tavo veikla yra būtent Instagramas. Socialinė medija, gal taip sakykime. Plačia prasme, ne? Plačiau, todėl, kad ir per, iš to ateina ir va tokių, va, papildančių projektų, kur, aišku, taip, nu, bet kokia atveju jo teisėjusi socialinė medija, bet jo, grojimo socialinė medija. O tu, pavyzdžiui, pastebėjai tokią dalyką, kad per tiek metų, kiek esi viešumoj, pasikeitė žmonių požiūris būtent į tinklaraštininkus, influencerius, nes dabar aš jaučiu, kad yra priimama kaip normali profesija, kuri atima daug energijos, kūrybiškumo, turi būti komplektas, kad tu galėtum kokybišką turinį kurti. Anksčiau kažkaip taip nebuvo. Ar tos, kad žmonės kitaip galvoja? Ar vėlgi priklauso, kas galvoja? Jo, kad jinai šiek tiek, nu, ta pati socialinė medija, ne, tas nuomonės formuotojo savoka, ne, jinai faktas, kad kito per tiek metų ir sakykim, kai aš pradėjau rašyti tinklaraštį, tai... Nu, tu net negalvoji, kad tu čia dabar kažkoks tai nuomonės formuotojas taps ir panašiai, tiesiog vėlgi dariau tai, kas patiko, šiaip geriausiai tada ir sekasi veiklos ir apskritai dalykai. Bet dabar
Nežinau, šiaip sunku pasakyti, nes kiekvienas gal ieško skirtingų dalykų socialinėse medijose, seka žmonės dėl skirtingų priežasčių. Nu, mes visi labai tie, kas dirbam su socialinė medija, tai mes visi ir tą turinį tokį skirtingą duodam ir temas labai skirtingas turim ir tai yra nerealu. Ir aš prisimenu, bet yra kaina, ne, viso šito, ir aš prisimenu jo, kai nepamiršiu, važiuodavom ten į mokyklas, kalbėti su moksleiviais, ir aš irgi sakydavau, vat ko jūs norite būti, tai čia prieš kokius, nežinau, 3-4 metus, ir visi aš noriu būti garsus, aš noriu būti influenceris ir taip toliau. Bet sakau, jūs suprantat, kad sakau, tai nemokamų pietų nebūna, viskas turi savo kainą ir faktas, ką ir tu sakai, tai yra ir didelis darbas, nugi nenutinkas, taigi, tai arba tu šiaip esi žinomas ir turi daug sekėjų, ar ne, arba tu, vat jo, kurdamas tą vat kokybišką turinį, dėl ko žmonės tave seka, tu dėl to patrauki dėmesį, bet iš principo, taip, tai yra normalus darbas, tu turi į taip žiūrėti, o daug žmonių įsivaizduoja, kad čia jo nesibaigiančios atostogos, nuskris kažkur ir gražiai nusifotografuoti. O žverta, pažiūrėtų, piktis, kai žmonės, tarkim, sako, kad tai nėra rimtas darbas, bet tiesiog jie net nemato, ką tu realiai dirbi. Tai gal mes grįšim prie mūsų pokalbio pradžios, kad kaip ir, nėra skirtumo, ką kiti galvoja, kai tu tiki tuo, ką tu darai, man atrodo, ir jeigu tu pats matai prasme tame, ką tu darai, tai tada, kaip ir, man tiesiog smagu, kada aš gaunu tą grįžtamą į ryšį, kad, tikrai galėjau, žmogų paskatinti, nueiti į sporto salę, nueiti pas psichologą, apsilankyti kažkokioj įdomioj vietoj, kažką atrasti. Tai vat, man čia yra labai didelė vertybė ir labai didelė prasmė ir tai yra vienas iš dalykų, kodėl aš vis dar esu socialiniai medijoje, nes tikrai buvo daug kartų, kai aš gavau viskas, metu, nebe mano, ir daug metų ir panašiai. Kalbant apie tinklarašius, irgi Instagramas pakeitė daug dalykų ir vienas iš jų yra vartotojų įpročiai, kad mes turim vis mažiau laiko, mes nebenorim skirti ten ilgiems tekstams skaitimui ir taip toliau. Aišku, kai turinys tikrai ten labai įdomus ir tu tikrai gali skirti laiko ir viskas yra tvarko, bet tikrai ne taip kaip anksčiau tie patys YouTube vlogai, ar ne, kurie būdavo labai populiarūs. Kažkaip Lietuvoje aš nelabai galbūt dabar ir žinau, nelabai gal ir pati sako, aišku, bet tokių, kad jau būtų vlogerių, kur tu jau ten žiūri, ką veikia jie, vat kiekvieną dieną. Vis tiek turi būti tada aiški tema, aiškus turinys, dėl ko tu nueisi pasižiūrėti, o ne tiesiog, pamatyti, kaip tas žmogus praleido savo dieną, ar ką jisai nusipirko ir panašiai. Taip, bet, O pavyzdžiui, jeigu, tarkim, susipažintum su nauju žmogumi ir jis paklaustų, tarkim, ką tu veiki gyvenime. Ar būtų sunku pasakyti, kad, tarkim, taip, viena iš mano veiklų yra būtent nuomonės formuotojas kaip Instagrame, nes man taip atrodo, kad nuolat noris pasiteisinti, kad aš dirbu normalų darbą, nes taip yra, nepaisant to, kad, pavyzdžiui, tarkim, kai telikė dirbu, taip, vis tiek noris pasakyti, bet mes irgi sunkiai dirbam. Būna, taip, prasme, visko, nėra taip, kad tiesiog atsisėdi ir tiesiog prieš kamerą. Vat man kažkaip yra tas, kad noris pasiteisinti. Ar tau būna tokių momentų, kad noris pateisinti, kad, dirbu? Jo, čia jūs tu tokį įdomų momentą palėtėjai, todėl, kad daug metų aš kažkaip, jaučiausi tokia, nepakankama, kad aš čia kažko nepakankamai darau, kad kažkaip gal nepakankamai rimtai, gal nepakankamai reikšmingai, gal toks kompleksas buvo. Bet aš po to supratau, kad tas universalumas, galbūt galimybė daryti, daug dalykų, čia yra labai didelė dovana ir labai daug žmonių to neturi, nes tu esi pririštas, ar ne, prie darbo vietos, prie laiko ir taip toliau. Bet aš turiu laisvę rinktis, ką aš noriu daryti. Noriu grosiu, noriu kursiu turinį, jeigu reikės, galiu pravesti laidą, jeigu reikės, galiu nufotografuoti, nufilmuoti ir panašiai. Tai dabar man tai yra labai didelė vertybė ir aš nematau, kodėl reikėtų teisintis žmonėms, arba bandyti įrodinėti, kad čia yra vertinga, ne, tai ką aš darau. Bet kurią profesiją, kurią mes paimsime, ar bet kurią veiklą, kurią mes paimsime, kaip ir sakiau, jeigu pats žmogus mato tame vertę, tai tau niekada nereikės bandyti įrodinėti žmonėms, kad dėl ko tu šitą darai. Tu darai todėl, kad tu tiki. Ar tu būtum vaistininkas, ar bibliotekininkas, ar tu valytojasi, tai čia yra nuostabu. Mūsų visų reikia. Ir aš visada sakiau, kad vietos pasaulyje bus visiems. Tiesiog žino, ką tu nori daryti ir kur tu nori būti. Taip. Tai jo.
man čia kažkaip toks irgi atėjo suvokimas su laiku. Nes norėjusiu, anksčiau labai norėjusiu. Taip. Kažkaip, ne tai, kad kitiem pasakyti, bet pirmiausia savo pasakyti, kad, nu ne, betgi čia, čia reikšminga. Ja. Dabar pagalvojau, kad labai norėčiau trumpai apie laimę su tavim pakalbėti. Mm-hmm. Žinau, kad yra labai tokia trumpa būsena, bet kada tu, pavyzdžiui, jauties laimingiausia? Kada tau yra labai gera? Ar reikia kažko labai ten, žinai, kelionių egzotiškų? O gal visai ne, gal tiesiog, žinai, dušo, geros kavos, dar kažko knygos, muzikos, ko? Jo, su laimė iš tikrųjų yra įdomus santykis, nes, nežinau, man kažkaip toks susidarė įspūdis, kad žmonės galvoja, kad čia yra tokia, nu, nuolatinė, va tai, ko tu sieki, ne, nuolatinė, nenutrūkstama laimės būsena kažkokia tai. Bet kad tu jau pradėjai jaustis laimingu, tai tu dabar visą laiką taip pat ir jausiasi, ne? Bet ką tu ir labai gražiai pasakai, man tai yra momentai. Ir, pavyzdžiui, kai aš žinau, kad aš kažką padariau dėl savęs, tai reiškia, aš pasportavau, ne, pameditavau, paskaičiau knygą, išėjau vat į senamestį atsigerti kavos ir tiesiog paspoksoti į žmonės. Vat tas savo leidimas tiesiog būti, nereikalaujant iš savęs per daug, bet tuo pačiu ir turėti galimybę stengtis dėl savo svajonių, tai man čia yra, nu, toks labai svarbus momentas, kad aš degančiam akim kažko tai siekiu, kažką darau ir šiaip stengiuosi tikrai neapsimti gyvenime dalykų, jeigu aš jaučiu, kad aš negalėsiu būti pilna koja ten. Tai man tai yra laimė. Laimė yra pasirinkimas būti. Net kai aš liūdžiu, tai irgi yra mano pasirinkimas ir net ir, sakykime, nežinau, liūdesi arba nenuotaikoje arba nuobodulį irgi ateina labai daug tokių gerų dalykų ir naujų minčių. Tai va, tai taip, ką ir sakai. Taip, ja. Kavos podelis, tiesiog pasėdėjimas, pabimbinėjimas. Aš galiu ir tada jaustis laiminga, galiu laiminga jaustis, kai darau labai daug dalykų. Aš toks šiaip esu pakankamai, nežinau kaip čia lietuviškai, multitaskinis žmogus. Kad aš žinau, kad aš daugiausia padarau tada, kada aš darau daug ir skirtingų dalykų, man tada geriausiai veikia protas, man geriausiai veikia kūnas, bet taip pat ir vertinu tuos momentus, kada reikia pabūti šiek tiek ramiau ir įsikrauti energijos. Kaip pavyzdžiui, nežinau, išvažiuoti vienai kažkur į Europos miestą. Solo kelionės yra nuostabus dalykas, kur tu visiškai esi nepriklausomas nuo nieko ir tiesiog leidi dieną taip, kaip nori. Nerealu, man atrodo, kad tu tikrai pradėjai gyventi taip, kaip tu nori. Kokia savo savybė labiausiai didžiuojasi, džiaugiesi, kad turi ją? Viena, ne? Gali ir keletą pavardinti. Iš tikrųjų, taip pasakiau, kad viena, aha, bet gali būti keletas. Bet nu, tai jo, tai gal tokios dvi, kurios man taip labiausiai patinka, tai viena iš jų yra atsakomybė. Aš turiu, nu, kažkaip labai, labai stiprų tą jausmą ir atsakomybę prieš save gal pirmiausia. Nu, nes jeigu tu prieš save negali, tai kaip tada tu gali kitiem žmonėm tą jausti. Ir empatija. Aš labai kažkaip vertinu šitą. Labai vertinu šitą savo dalyką. Čia yra labai gražu ir aš retai šiaip kada sutinku empatiškų žmonių. Kurie mokai sutinku, tai būna labai labai gera. Girdėti. O labai tavo? Dabar pagalvau, kad, aha, žinok tą patį pasakyčiau, galbūt empatija, taip. Nes aš žinu ir girdžiu tave. Taip, taip. Girdžiu, iš tikrųjų, girdžiu, ką tu sakai, įsiklausau, ką tu sakai. Ir man atrodo, kad mūsų ta kelionė galbūt netgi yra panaši vietom, kad noras būti gerai, tobulai ir aišku, kiekvienais metais gal tobulini tą, kaip tobulini. Ir laisvės daugiau įgauni, taip. Būtent, kažkaip, nes labai gerai tu pasakai, vat noras parodyti save tobulą. Taip. Ir atsimenu, kai kažkada dariau story ir mano partneris Tomas buvo kitam kambary ir aš ten darau karto, žinai, vieną, du, taip, tris kartus. Taip. Ir girdžiu rėkis man, taigi jau senai gerai buvo. Taip, same story. Kur atrodo, nu tai taip, tu kažkokį vat nori vat tą tobulą variantą išdirbti. Nu blin, o paskui aš jau pradėjau, žino, kelti ten ir kur suklystų sakydama, ten kirtis ne taip. Nu galvoju, nu ką, nu tai nu taip yra, nu tai nereikia apsimetinėti, kad kažkaip, bet nu jo, gal čia su metai, žinai, tas ateina, kad toks, nu,
kalbant šiaip ir apie grožį, irgi tas pats, nu man dabar, aš nežinau, nu aš kuo mažiau noriu prie veidrodžio praleisti laiko, aš labai džiaugiuosi, kad aš kol kas ten jokių tokių grožio procedūrų nesu pasidariusi anksčiau laiko, nesakau, kad nesidarysiu, bet va, tiesiog toks dabar va, džiaugimasis va, to savo tokiu, nežinau, priėmimu savęs va tokia, kokia aš esu, ane? Ten tarkim sportas, aš va irgi nesenai dalinausi, kad sakau, man tai nėra apie kūno grožį, pirmiausia, man tai yra apie protą, nes aš ten galiu jaustis stipri, jaustis, kad darau kažką dėl savęs, gaminasi labai geri hormonai sporto metu, tai vat tokiais dalykais, jeigu norisi ar ne, kažkaip tai save gražinti, taip sakykim. Bet vat kas liečia ten makiažą ir panašiai, man kažkaip, nu, o anksčiau, o dieve. Buvau, kai jauna, tai kuo ryškesnis makijažas, priklijuotas lakstienas ten ir panašiai. O dabar kažkaip nežinau. Aišku, ten nagai ir taip tarum, tai čia bet neišvengiamai, bet, nu, va, tai, jeigu taip kalbant, tai toks, manau, kad su metais ateina. Tiesiog tu nori atrodyti sveika, švytinti ir svarbiausia, kad akis degtų gyvenimu. Man čia yra labai gražu ir tavo akis dega. Nerealu. Žinok, klausau tavęs ir kažkaip galvoju, kad tokio atvirumo, nuoširdumo, nu nepamatysi kažkaip kasdien Instagram'e, nes natūralu, kad tu negali visko išdalinti tiesiog savęs. Ir, pavyzdžiui, dabar mes kalbam ir atrodo, wow, koks žmogus. Ir tiesiog labai džiaugiuos, kad tu, žinok, nusprendėt vykti. Nu, bet matai, Juste, tai tu ir darai tokį formatą, žinai, kuriame galima atsiskleisti, nes faktas gal ir pačiam Instagram'e būtų galima daugiau tą daryti, bet, nu, žinai, kaip yra labai geras pasakymas, tu išsinuogini tenai tiek, nu, išsinuogini, bet ir tiesiog išsinuogini tiek, kiek tu jautiesi patogiai ir manau, reikia daryti taip, kaip, nu, va, tau, kad yra patogu. Patogu. O ne, kad jautiesi priverstas tam tikrų būdų būti, ne? Nu, arba mes patys save priverčiam būti, pavyzdžiui, tobulais. Nu, kažkam tai tinka, kažkam toks įvaizdis tinka, kažkam jis yra sėkmingas. Valio, tikrai nieko nesakau, bet ilgainiui tu pats nuo to pavargsti. Okay. Pats nuo savęs pavargsti. Nustokim būti tobulais tiesiog. Ai, būkim tikrais. Tiesiog, nu, tikrais. Tokie, kokie esam, nes, nu, čia yra esmė gyvenimo tikrumas, man atrodo. Nu ką, pagalvoju, kad paskutiniam klausimui užduosiu tokį motivacinį galbūt ir kitiems žmonėms iš tavo pusės, bet jeigu dabar reikėtų įvardinti kokį moto gyvenime, kokiais žodžiais vat, gyveni pastaruoju metu? Čia koks geras. Nu dabar palaukit, reikia gražiai sudėti į sakinį. Gali būti ir daugiau, galbūt, žinai, porą minčių, bet vat kas lenda į galvą, vat, jeigu reikėtų apibūdinti dabartinį gyvenimo etapą, kaip tu įgyveni, kas tave inspiruoja? Žinai, aš visą laiką nešiojuosi, kalbant tarp kitko ir apie laimę, ko tu manęs klausiai, aš dabar labai nešiojuosi ir jau šiaip kurį laiką tokią frazę savo galvoj, kad galbūt laimė yra tai. Nenorėti būti nieko kitu, niekur kitur, su niekuo kitu. Tai vat man toks, visada stengiuosi tokią savikontrolę turėti ir vat atsakyti savo į šituos klausimus. Ar aš norėčiau būti kažkuo kitu? Nope. Nenorėčiau perimti jokio kito žmogaus istorijos, jokio kito žmogaus problemų, emocijų. Ar aš norėčiau būti kažkur kitur? Nope. Ir čia yra laimė, kad tu gali pats rinktis, tai galbūt sakyčiau, kad va, toks moto gyventi savo gyvenimą, nes nu, mes jį neturim daug laiko čia. Blogiausia, kas mums atrodo, kad mes turim čia laiko, tai mes jo neturim ir tiesiog daugiau dėkingumo kiekvienai dienai, daugiau čia ir dabar ir tiesiog džiaugtis, kad tu kiekvieną rytą pabundi, man atrodo, čia yra labai svarbu. Neprimti kaip savaime suprantamo dalyko gyvenimo. Simona Burbaitė, tu esi nuostabi. Juste, tu irgi. Aš labai džiaugiuosi tau, ką ir vat, sakiau prieš čia atvykdama, kad man yra smagu, kai žmonės iš tikrųjų daro kokybiškus dalykus ir ką tau minėjau, atsiprašau, ir ką tau minėjau, kad sukurti terpę žmonėms būti tokiems, kokie jie yra, ne, sukurti tą jaukumą, kažkokį atmosferą, kur tu gali tikrai dalintis
tikrais dalykais čia yra labai gražu ir manau, kad labai trūksta tokių dalykų pas mus. Tai labai ačiū, kad čia pakvietei. Ačiū labai, kad atvykai. Dėkui tau. Manau, kad mūsų žinutė labai aiški. Būkim atviri, būkim tokie, kokie esam, ar ne? Taip, ir būkim tikri. Ačiū tau labai.